Sveiki visi, štai ir vėl su jumis sveikinuosi aš, Paulius Mykolaitis, ir šiandieną su Ignitis On laida elektromobilių aplink Lietuvą mes pradedame naują maršrutą. Šiandien keliausime į Lietuvos pietvakarius link Lazdijų, o šiuo metu esame Elektrėnų komplekse, kuris taip pat žinomas kaip Lietuvos elektrinė. Tai didžiausia Lietuvoje šiluminė ir pagrindinė šalies energetikos sistemos elektrinė. Jai aptarnauti buvo specialiai įkurtas ir visas Elektrėnų miestas. Ir nu va čia tai aš suprantu, pastatai elektrinė, elektrinė reikia aptarnavimo, šalia kuri miestą pavadinė Elektrėnais, nes elektrinė. Girdit raudondvariečiai, jokių pokštų dėl pavadinimo kilmės. Kalbant apie pokštus, nutraukiau labai dailų selfį su išlikusiu vienu iš trijų Kaušpėdo apdainuotų pokštų ir keliavome į čia pat esančius obenius, kuriuose didžiausias Lietuvoje nutolusių Ignitis saulės elektrinių parkas. Jeigu galvojat, kad pandemijos metu jūs pakeitėt savo darbinius įpročius, tai šis milžiniškas batkių kilimas nuotoliniu būdu elektros energiją aprūpina daugiau nei 1000 vartotojų. Tikrai taip, norint turėti saulės elektrinę ir naudoti jos sugeneruojamą žaliąją energiją, visiškai nebūtina tam pirkti atskiro žemės ploto ar net to paties namo. Ją galima tiesiog įsigyti nutolusiame saulės parke. Na, o mes po šios trumpos viešnagės obeniuose nutolome per beveik 26 km pietų kryptimi, kur mūsų laukė Strėvos įgriuva. Anot vienos žinomiausių legendų, Strėvos įgriuvos vietoje kadaise stovėjo karčiama, kurioje uliodavo velniai. Vieną pasninko dieną jie esą iškėlė vestuves, o vos pragydus gaidžiams karčiama ėmė ir prasmego su visais joje puotavusiais velniais. Vietiniai gyventojai pasakoja, net ir dabar kartais iš smegduobės sklinda paslaptingi ir keisti garsai, jos Strėvos įgriuvos dugne tarsi legendos priminimas kyšo medinio namo stogo kraigas. Gerai, dabar taip, idėja aukštadvarį regioniniam parkui. Visų pirma, už to mažo langelio įtvirtinkite nedidelį veidrodėlį. Jau dabar įsivaizduoju absoliučiai kiekvieną dialogą, kas kart kai čia apsilankys keliautojai. Nu, tai amatai viduj velnių. Nu, yra vienas, yra. Jokinga senoliams, linksma vaikams, nedėkokit. Visų antra, įmeskit paprastą belaidį kolonėlę ir karts nuo karto iš tikro užleiskit kokį vieną kitą lietuvišką vestuvinį šlagerį. Prisidėkit prie legendos, hebra. Kad jau nutariau pats savo rankomis pakelti Lietuvos turizmą, svarbu pridėti, jog aplink aukštadvarį yra daug unikalių vietų ir itin gražių gamtos vaizdų. Tai tikras ežerų, kaip antai už 12 km į vakarus tūkstantis Navos ežeras, ir legendomis apipintų vietovių kraštas. Šalia kelio sustojus galima pasigerėti nuostabiais vaizdais, pasivaikščioti pažintiniais takais ir užklysti į netradicines vietas. O pastarosios šiame maršrute tikrai buvo mūsų forte, kaip pavyzdžiui Velnio dobė, kurią rasti 5,5 km šiauriau. Legendų apie šią vietovę daugiau nei piršto ant vienos rankos, bet man labiausiai patinka klasika, duobėje neva tai puotaudavo velniai. Jie tai darydavo vidurnakčiais, todėl niekas nedrįsdavo keliauti pro duobę su temus. Praeiviai tvirtino naktį, dažnai girdėdavė kažkokius šūkavimus, o šūkavo be jokios abejonės velniai, tai ir dobė Velnio. We interrupt our program to bring you this important message. Pasimokime iš savo ankstesnių kelionių, kas kart, kai žinome, kad lysime į miško glūdumą, dabar jau pasiimam purškaliuko nuo uodų. Dar kartą ir jums primenu, ir jūs pasimkit purškaliuko nuo uodų. Apsiginklavę nuo uodų, toliau važiavome į Aukštadvario piliakalnį, kuriame 1381-aisiais vietiniai ginklavosi nuo kryžiuočių. Tiesa, šiomis dienomis didžiausias piliakalnio iššūkis nepjauta žolė, bet tikrai ne man vilniečiui dėl tokių dalykų skūstis. Dar geras gabalas kelio ir pietvakariuose mes aplankėme tiltą per Nemuną jungiantį pirmąjį Alytų ir senamiesčio kurortinę dalį su Alytaus piliakalniu stūksančiu priešingoje upės pusėje. O čia yra Baltosios Rožės tiltas, aukščiausias pėsčiųjų ir dviratininkų tiltas Lietuvoje, statytas nuo 2013 iki 2015 metų. Aš nesu pavargęs, aš esu puikios fizinės formos. Eikime apžiūrėti. Įdomus faktas, šio tilto pirmtakas geležinkelio tiltas, kurio dėka 1899-aisiais pradėjo veikti geležinkelio ruožas Alytus, Daugai, Artilerija, Varėna, iš kurio buvo galima pasiekti Vilnių ir Gardiną. Baltosios Rožės tiltui pastatyti buvo panaudotos senojo Varėnos Gardino geležinkelio tilto mūrinės atramos, kurios yra svarbios miesto istorijai ir įtrauktos į paveldo objektų sąrašą bei saugomos valstybės. Žiūrėk, matai? Ten laiptai linkia per vidurį, žiūrėk. Matai? Ten tau mama buvo atsisėdus.
Ne, kur tu, sugrįžk, kur tu eini, man reikia operatoriaus. Išsprendę savo nesutarimus, leidomės giliau į Dzūkiją, o tiksliau vykome iki asmenukių mėgėjų, taip ir aš skaitausi, ir fotografų pamilto Kumečių krioklio. Vadinamas krioklys yra priešais tiltą pro Metelytės upelį ir jo vanduo krinta nuo įrengtos užtvankos. Žiūrėk, matai? Matai? Čia va visos moterys, kai Jarutis išleidžia naują dainą. Septyni su pusė kilometrų piečiau ir elektromobiliu pasiekėm paskutinį lankytiną maršruto objektą – Metelių apžvalgos bokštą. Iš medžio ir metalo pastatyta bokšto konstrukcija primena susuktą nendrių pėdą. What? Suprantu Eurolygos trofėjų, olimpinį deglą arba, ką žinau, pokalą, bet susuktą nendrių pėdą? I don't understand. Kas rašė šitą scenarijų? Nuo Metelių apžvalgos bokšto atsiveria Metelių ežero, Metelių kaimo, Kimsinės pievos panorama ir siauras Dusios ežero ruožas. Paskutinius 20 km kelionės mes žinoma išnaudojome žaliosios energijos paieškoms. Šiandienos maršrutą mes tradiciškai pabaigėme įsikraudami savo elektromobilį. Tai mes šiandien darome Lazdijose, Vilniaus gatvė 1, vienoje iš Ignitis On žaliosios energijos įkrovimo stotelių, kurią mes susiradome per Ignitis On mobilėje programėlę. Ignitis On programėlėje galima patogiai rasti visas arčiausiai esančias stoteles, matyti jų užimtumą, kainą, informaciją apie įkrovimo jungtis ir net gauti greičiausią maršrutą iki pasirinktos įkrovimo stotelės. Šiai dienai Ignitis On tinkle yra daugiau nei 100 įkrovimo stotelių. Baigime dar vieną Ignitis On aplink Lietuvą elektromobilių kelionę. Ačiū labai visiems žiūrėjusiems ir susitinkame jau kitoje laidoje. We'll be right back.